Tai trumpai apie patį Abilą. Abilas tai buvo trečias semipro ir antras pro lygos etapai. Iš tikrųjų pasitaikė labai geras oras, karšta gal sakykim buvo labai, bet viskas sakykim sekėsi ganėtinai neblogai. Sveiki bičiuli, šiandien esam Nemuno žiede. Yra šeštadienis ir šiandien yra pagrindinė varžybų diena. Tai už manęs visas dalyvių parkingas, į kurį yra sočių dalyvių. Čia stovi tiek pro, tiek sem pro pilotai šiandieną. Einam pažiūrėsim kokią techniką, kas turi truputėlį iš arčiau. Tai iš tikrųjų gal Abila nėra tokia baisi, kaip atrodo kartais, ar ten kitiem vairuotojam. Bent jau iš mūsų perspektyvos, tai vis tiek atvažiuoji tą Abilą. Ten yra kur kas daugiau vietos, daug plačiau negu toj pačioj aikštelėj kažkokioj. Tai būna kartais trasos gerokai siauresnės, tenai apibrėžtos labai yra ribos, kur tu esi, turi įsitilpti. O čia trasa yra plati, vietos daug, tai viskas ten tvarkojas vietą. Aišku, galbūt tos baimės pas mus nėra dėl to tokios, kad ne vienam iš mūsų vairuotojai neteko stipriai nusirašyti Abilo trasoj, pajusti, ką reiškia atitvarai ant 120, upelis ar panašiai. Nors žiūrint iš šono ir matant kitus vairuotojus, kam nepasiseka, tai pasiekimas atrodo tikrai skaudžiai. Eilė, visi einam prie komisiją. Lapinskas jau savo mašiną praėjo, tai laukiam dabar eilėje aš dar su Kubilium ir visi kiti pilotai. Tai ne, tai ten nebuvo tokio. Labas. Jie ketvirtų. Čia pas tai yra, ne, kilpo kažkur. Giliai. Jo, yra ne giliai, bet jie. Sveikant. Lėsiu šitą. Langus, apsiklyvoji, ne, čia. Seną gerą bagažiną. Nu ta pliusinė klėma, tai užsidengi. Ten čia šito pliusinė, ne? Jo. Pliusą irgi. Kaip ir tą pliusą ten pagrindinė. Jo. Nes su šitu tai būna baigas, pamatysi kaip tavo šlangos grafiūra. Ir ne vienoj vietoj, žinok, o daug. Klimavičius. Mačiau šiandien kažkur tikrai. Ką, technikai nepraėjau sėkmingai, važiuojam į pietus, susidėt visą šmokas ir psio. Galima bus ruoštis, treniruoti pagaliau.
Molodės. Gerai pavarėjai, šunuolis. Kaip savijauta? Puikas. Puikas, matai ką. Molodės. Ką, šitaip užbaigėm abiejų drift etapą. Paulius Kubilius trečia vieta. Čia.